dar pradėsim nuo to, kad paprašysiu kiekvieno jūsų pasakyti savo vardą, kokį gėrimą be šito ryte gėrėte ir kelintą valandą. Irena, kava be bufeta. 8:40. Prisimenu. Kava po 7 ir 9 žalia arbata. Živilė. Mineralinis vanduo. 8:15. Ką mes čia turim? Mes turim vardus, turim gėrimus ir turim laiką. Mes įpratę, toks Excelis mūsų yra išmokęs, ar ne? Tos duomenys apibendrinti. Tai mes pirmiausia, kad jums įsivaizduojam kažkokį tokį daiktą, kuris yra, tarkim, sugraduotas. Ir čia įrašom, pavyzdžiui, tas gėrimus, kurie yra įvartai būtų. Tai yra arbata, kava, vanduo ir nieko. Ir dabar galim žiūrėti, ar ne, kiek čia mes turėjom, tarkim, arbatą. Tai 3 arbatos, 2 kavos, 3 vandens, ar ne, turim 1 nieko. Žodžiu, ką mes dabar turim? Tai mes turim tokią, jau šitą daiktą galim pavadinti infografiką, nes tai yra informacijos grafikas arba duomenų vizualizacija, kuris mums padeda daug greičiau suprasti šitą informaciją. Ir matom, kokio gėrimo buvo, pavyzdžiui, arbatos ir vandens buvo išgerta vienodai, kavos mažiau, nieko dar mažiau. Metų kūrinys irgi pilnas kupinas duomenų yra. Tai pirmiausia, aš noriu kažkaip įrodyti, kad tų duomenų ten yra. Iš pavasario tos dalies, paskaitydamas, parinkau tokius duomenis, tarkim, kad ten dalyvavo paukščiai. Ir, tarkim, gandas, tai jisai buvo įvardintas kaip linksmas, kad antrai kolio tupėjo, tarškino snapą, po to nešė žabus plotimui, varlės ir rupūžės ragavo ir dievui dėkavojo. Tada gegužės ir strazdai, tai su mišai laikstydami žaidė ir dievą gyrė, maždaug tiek buvo apie jos kalbėta. Kregždės su lengvais sparnais aukštai pasikėlė, šaudė per orus, supraskim, kad tai ten kažkaip raižė po to dargų. Tada valgius paprastus valgė ir prisivalgysios liškėjo pasakymus. Tada gerdins iki debesų juodų patilą ir skambino dangų ir apie dievo didybės. Tada lakštingala buvo paminėta, kurie laukia, kol visi užmigs ir tik tada išstoja savo giesimų ten dainuot, gėdot ir gėdotama garbino dievą. Ir kartais dar rytais jinai gėdoja. Ir tada dar buvo paminėta, ką tik aukščiai launa, ten įvairiose vietose, tai gripo balius, muses, žiogus, krusdelės ir jų neginių selekcija. Ir tada buvo dar paminėta, kas paukščius valgo, kas juos tam retina. Tai šeškas kelėda, vanagas kiaunė, varnai ir varnas ir žmogus, kaip įvardintas pat baisiausias, žodžiu, žudikas. Tai dabar, jeigu mes pabandytumėm šitus duomenis kažkaip vizualizuot, pažiūrėt, kas juos apibendrina, tai galime labai paprastai tai daryti. Tai pavyzdžiui, turim mes, įsivaizduokim, kad čia yra aukštis. Čia yra, tarkim, žemė, čia yra tie jo didelisis, kur buvo minėti, ne? Tai gandras visiems praeiko taip ir tik tai žabus nešiavoja. Tai galime įsivaizduoti, kad jisai pakankamai kažkur neaukštai buvo. Ir strazdai. Su mišai lakstydami žaidė ir dievą gyrė. Tai apie aukštį tarsi nesako, bet su mišai lakstydami, tai tarsi jie ten kažkur tą erdvę labiau išnaudoja. Tai galima statyti aukščiau. Taip parašysiu strazdų. Tada buvo jau kregždės, kurios su lengvais sparnais aukštai pasikėlė. Tai jau kregždės kažkur jau čia. Gervės, kuris iki debesų juodų pakilo. Tai jau ir čia prie tų jodų debesų kažkos. Lakštindala, ne? Tai galime įsivaizduoti, pavyzdžiui, kad tai yra
Diena, tai yra naktis. Nežinau, vakarą čiauška. Ir kažkur žemiau. Ir dabar gali, pavyzdžiui, buvo Dievas, ar ne, kaip jie žodžiai, nuolat. Nuolat. Tai gali būti, pavyzdžiui, šitas spalva apibrėžti, kurie apie Dievą čia išnekėjo raukščiai. Tai taip, Dievų dekamuoja kartas, dekamuoja. Strazdas, Dievą gyvėmą skydamas su mišai. Tada kreakštės, tik tai pasaką kliuštėje. Gerbis iki debesų pasikėlęs, apie tai Dievo didybę. Gėdodama garbino dieną. Ir dabar dar mes turėjom, kas valgo ir ką valgo paukščiai. Ne? Tai galim taip įsivaizduoti, kad tarkim, čia paukščių būna. Bet jis kaip čia tiesiog paukščių natūrus ten nebus turi. O čia, kas paukščius valgo? Ką paukščiai valgo, tai nevyko, kuris muses, antratatavės, vis to žodžiu išvardinimo, ne? Kas valgo paukščius, irgi vardinam šešką pelėdą, ten tarkim viską, bet žmogus yra įvardintas ten kelis kartus ir kaip žiaugus, tai galima žmogų grašyti, jeigu ten didelėm raidėm žmogą. Ką mes turim? Ir mes turim tokį kažkokį vaizdą, kuris mums suteikia naujos informacijos. Ar ne pradedam matyti, kad vieni paukščiai va, kažkas juos vienijo, ar net dienos metas, ir kitus paukščius vienijo kažkoks aukštingumas, kur jie dalyvavo. Ir atsiranda, tarkim, net koks nors, nežinau, biologijos pamokos kontekstas, ar ne, mitybos grandinė. Bet atsiranda, aišku, va, tas dalykas Dievo, kurie šneka apie Dievą paukščiai. Tai žodžiu, tiesiog norėjau parodyti, kad tai įmanoma ir labai tikiu, noriu tikėti, kad jūs patikėjote. Čia yra žmogaus pusė, o čia yra išorinė pusė žvėrių, paukščių ir augalų. Visi jie vienu ar kitu būdu stiebiasi į Dievą. Tai žmogaus pasaulyje labiausiai toliausiai nuo Dievo yra visokie apsėdimai, visokie skanūs maistai, ikrai, rinčminis ir kitokios dešros. Tai žodžiu, čia labai trukdo. Dievo, tada yra visokie rūmai, kuo skurdesni, tuo arčiau Dievo. Čia mes prisipatenkiam. Nes tu nelažinės, svarbu saikas, tas kuklumas ir taip, turi būti švarus, bet lopyti, visokie daug kartų kalbėti. Ir o labiausiai žmogus tik Dievo eina muzikuodamas. Tai čia yra ir styginiai, klavišiniai, mušamieji, pučiamieji ir vokalas. Žodžiu, visų rūšių yra muzika, kuri išpriesina prie Dievo. Ir paminėti dėl jos muzika. Šiaip kūrinyje pačiam iš tikrųjų visam yra, tai aišku, per darbą yra išganytas žmonės. Bet toj daly, būtent tam yra darbė, nu aišku, tas darbštumas yra šiek tiek, bet vis tiek tada lygsnybė, kad visą suėdėti į pavasarį, į Dievo aukštumą. Tai yra, kai atitinkamai čia ir šitas grupės, pradedant čia žemiausias žodelės, sakyčiau, kitų viršūnės, tai čia viskas į dieviškumą. Garbinimas čia yra maistai, ne? Čia piešia viską.
žalelės, grūdai, vikšrai, skruzdėlės, žiogai, musės, kažkokia makalinė ir vabalai. Ai, čia čia ne, tie vabalai neišėjo kažkokia. Tie maistai, vabalai, tie aukščiai. O iš gyvūnų, tai nuo žemiausio kūrinio iki aukščiausio lakštingalos, tai supratome, kad gyvūnijoje deleguoja pas Dievo lakštingalą. Tai kas viršūnėlėmis, kas vat, turi delegatą, o kas pirmus. Tai tokia pas mus.